Sveiki. Šioje pamokėlėje pademonstruosiu, kaip galima Scratch programėlę publikuoti internete. Scratch svetainėje. Visų pirma, reikia prisiregistruoti, susikurti naudotoją. Mes darysim naują sąskaitą. Vardas. Tebūnie Jurgis. Slaptažodis nesakysiu. Reikia, kad būtų bent 6 simboliai. Gimtadienis, na, parašysim, jeigu taip nori, bet kokį datą. Taip. Lytis, šalis. Rašant raides, jis suranda automatiškai, labai gerai. Smulkmenos, galim parašyti. Štai, sukūrė naudotoją ir iškart čia matom yra mano sritis, kurioje matysiu savo atsiųstas programėlės. Taip pat galiu dalyvauti diskusijose ir vertinti kitų žmonių atsiųstus projektus arba pasižymėti juos kaip patikusius, komentuoti ir panašiai. Taigi einam ir padarom savo projektą. Taigi turim katiną. Tegu jis daro tokį kartojimą. Kartoja visada, kad eis ratu. Ir dargi keis pieštuko spalvą. Ir pieštuką, aišku, bus padėjęs į vietą ir pieštukas patruputį didės. Labai patruputį. Ne tik spalva didės, bet ir pieštukos storis. Taip, mūsų programa veikia ir dabar norim ją publikuoti. Pradžioje galima, aišku, išsaugoti, nepakenktų. Tarkim, pas save. Vadinsim gražu. Projekto autorius. Ne, šį kartą būsiu Jurgis. Improvizacija. Ok. Taip, perrašiau kažkokį kitą failą, ne problema. Dabar einu ir noriu publikuoti. Internete, taip, taip ir prisijungsiu kaip Jurgis. Projekto pavadinimas jau yra ir aprašas. Dar galiu pažymėti, kokios tinka žymės. Tai bene animacija. Ir daugiau žymių dar galiu parašyti improvizaciją arba užteks. Supakuoti garsus ir paveiksliukus, jeigu tokių būtų. Ok. Duomenys nusiųsti, laukiam atsakymą. Valio, suveikia. Galim nueiti ir patikrinti. My stuff. Reiškia, čia visa mano turtelis atrodo atsirado. Jis taip pat atsirado ir pagrindinėje Scratch svetainėje prie naujausių atsiųstų projektų. Galim pažiūrėti. Turi užkraut Java priedas naršyklės. Štai pas mane naršyklėje šitoje Java kažkodėl grybauja. Dėl to nuinam į kitą naršyklę ir pabandom. Nusikopijavęs nuorodą šio kūrinio. Pažiūrėsim, kaip užsikraus. Taip, čia matosi to pačiu ir žymės. Galima pridėti daugiau.
spalvos. Pabandysim, ar suveiks. Va, štai pridėjo daugiau žymių. Na, čia jau atrodo baisu darosi, kai taip mirga marga. Galim sustabdyti. Arba iš naujo, no, kaip iš naujo paleisti. A, iš naujo paleisti reikėtų, kad programoje būtų tiksliau padarytas valdymas. Arba reikėtų per naują užkrauti turbūt viską. Stop. Jis iškart pradeda bėgti, net nelaukia, kol spustelsiu žalią rodiklį. Koks greitas. Štai. Tai tiek ir norėjau parodyti. Gražu. Taip. Ką čia dar galima prie My Stuff pažiūrėti. Jeigu mums jisai visgi kažkodėl nepatinka, arba jeigu geresnė versija padarom, tai šitą galim tiesiog ištrinti. Delet. Ok. Štai ir viskas.